Pakruojo rajono meras Saulius Gegieckas, jei reiktų, tvirtina, įnirtingai kautusi, kad vaišingiausiųjų nominacija, jei tokia Lietuvoje kada nors būtų įsteigta, atitektų ne kam kitam, o pakruojiškiams. Nes tai, anot jo, nediskutuotina. Kam dar? Jei nedarbščiausiems, sunkiausiose situacijose optimizmo neprarandantiems žmonėms ir kitose srityse nepralenkiamiems. Tai ir mūsų šokėjai reketys, laureatai įvairių konkursų, tai vyrų ansamblis Šiaurys, kur tikrai malonu klausyti ne tik moterim, bet ir mes vyrai jų visada klausomės ir džiaugiamės, kaip gražiai skamba vyriški balsai. Džiaugiamės moterų kapela lakštutėmis. Aišku, labai džiaugiamės, nes turim vienintelį gyrėmis, kad greičiausiai pasaulyje skrabalininkų šventė, tai džiaugiamės mūsų skrabalininko Egidijum impuliu. Ir kiekvienoj srity galim surasti, ko galim pasidžiaugti. Džiaugiamės Pakruojo dvaro gyvoji muziejumi, kuris yra naujas dalykas, kiekvienais metais vis stipresnis, pritraukiantis daugiau turistų savo vaidinimais, savo visiškai naujo požiūrį į turizmą. Akivaizdu, kad pakruojiškiai myli teatro meną. Vieni šią kūrybos sritį globojančias mūzas garbina scenoje, kiti žiūrovų salėje. Ir kaip tik todėl Pakruojo kultūros centro dramos kolektyvas sėkmingai nukeliavo iki jubiliejaus, 20-mečio. Oi, bet Pakruojo mėgėjų teatro tradicijos, sako kolektyvo vadovė ir centro direktorė Irena Kybartienė, ženkliai gilesnės. Pasėtos dar 1899 metais, nuo Palangoje įvykusios pirmojo lietuviško vaidinimo Keturakio Amerika pirtyje premjeros, kuomet Povilas Višinskis iš Mintaujos į Pašvitinį atvežė afišą, o po kelerių metų Žeimelio vaistininkas Adomas Keteris sukūrė pirmąjį vaidinimą Iš tamsos į šviesą. Kitame rajono krašte, Rozalime, dar po kelerių metų surengtas pirmas lietuviškas vakaras ir suvaidinti du vaidinimai. Ilgai teatro mylėtojai rinkdavosi čia į vieną, čia į kitą kraštą, kol tos dvi šventės tapo vienu didžiuliu festivaliu. Sugalvojam, kad pavadinkim Kluono teatro šventę. Kieme, už tvartų, už daržinių, kur turi, atrasim gražesnį vietą, susirinkim visi geriausi rajono teatrai. Taigi taip ir įvyko 2003 metais, atokiau čia nupakruojo, buvo Kreivakiškio dvarelis, šiuo metu Vidmantas Polujanskas yra miręs, bet jis priėmė tą dvarelį ir vyko mūsų tie pirmieji vaidinimai. Šiais metais Kluono teatrų šventei sukako 13. Režisierė primena, į spektaklius pakruojiečiai nekviečia. Tai yra vaidinimai – kaimiški, buitiški, paprasti. Todėl, kad žilos vaidinimų tradicijos jiems nei pabodę, nei atgyvenę. Kaip ir Juozo Tumo Vaižganto kūrinys – žemės ar moters. Šiaip ar taip, pasižiūrėjus praėję kiek laiko, ši situacija yra aktuali ir šiandien. Ir dažnai taip kaimynai pykstasi dėl žemės, tai žemės nepasidalina, na ir būna ir tų vedybų išsiskaičiavimo taip, kad apsisuka ratas ir vėl grįžtame prie to paties. Timtų žvadžioje vėl nuo pradžių. Sena Pakruojo krašto aktoriai mielai dalyjasi su folkloro dievintojais. Toks folkloro ansamblis iš Pamušio, Naujapamušis. Gyvas daugiau kaip ketvertą dešimtmečių, užauginęs jau tris ansambliečių kartas. O dviems folkloro kolektyvams nuo pirmos jų įsikūrimo dienos vadovaujantis Zita Kapučinskienė pradeda nuo pradžių. Yra du kaimai. Pamūšis ir plėtojas ir vystas. Ir tik tas dabar pradėjo vyšti nykti, mokyklas nebeturėm paštos maitina. Tai čia apie kaimą. O Naujapamušis visai išnykis kaims. O aš tam Naujapamušė kaime esu gimus ir užaugus. Tai mes taip sugalvojam visi, susitarim. Tai jeigu suaugusiu Pamūšis, tai jaunimas Naujapamušis. O kaip tas jaunimas atsirado? Šypsosi vadovė. Tai irgi graži istorija. Kai paskutinis tuo mečio kolūkio vadovas iš seno magazino pastatė kultūros namus ir atsivežė vieną muzikalę šeimą. Atsitiko nuostabus dalykas. Susikūrė ansamblis Pamūšis. Net 11 kartų puošęs Europos šalių folkloro festivalį.
O repeticijose augę pamušiečių vaikai pasivadinę naują pamušių tapo visų dainų švenčių dalyviais Patrepsynės Tramtatulio laureatais. 50 metų vadovė ir tuose pačiuose kultūros namuose ir liaudės kūrybos sergėjimo į jokią kitą veiklą neišmainiusi. Nu, aš liaudės žmogus esu. Aš natų nepažįstu. Kai man atsinčia moksleivių dainų šventi programų, tai aš lainu pas Audronę, savo draugį muzikos mokytojo, kuri dabar irgi nulovos iki virtuvės, nuvirtuvės iki lovos. Jinai man prie pianiną, na tas ištyrinėja, aš tik išgirstu, man tik reikia išgirsti. Man daugiau nieko nereikia, viskas svarbu. Ir aš juos visus čia išugdinu, paskui išbaru jisai kaip. Taigi kiek tų seminarų. Kiek tų seminarų prieš patrepsynės tų seminarų Šiauliuose daugybė vakarinėje atvažiuoji ir kaip pasimt mum ten šugdyti, jau visos, jau kiek kartų buvau, jau aš galiu bet kam pasakyti, kaip visko reikia daryti, nes visus seminarus lanku. Va ir viskas. Kitaip tariant, tik meilė žmogui, darbui, kurio ėmėsi ir stebuklas sutvertas. Vadovė dar nusistebi. Vaikai polko šokti nebemoka. Liaudės kolektyvose tiesa šoka, kojytės patemptos gražu, bet ne folkloriškai. O apie saviškius Zita Kapučinskienė gali pasakoti valandų valandas, kaip ir šie. Džiaugtis, kad nauja pamušis laiku įteikta gyvenimo dovana. Du broliai Vaitekūnai, dvi seserys Buzaitis, dvi seserys Matieckaitis, trys Bužaviukai. Nu, jie visi pasiūtėse gabumą, kad biškį mažiau tie gabesnis, bet jis vis tiek pasiek nori, jokių problemų nėra. Nes jis ar matė, kad ot, reiks dabar uždainuoti, o tai dabar, nu, full force. Man, aš tai visi, taip sako, tik tas užpakaliuką kraipėm savo linijinė tie šokiai. Jie nebepatinka jau jiems. Jie nori gražiai šokti, nori gražiai dainuoti. Aš čia pradėjau dalyvauti nuo 8 metų. Mane pradėjo taip kviesti, vadinti mano buvo brolis Vitalis Visockas, kuris dabar išėjo į savanorius jau. Buvo dar sesė Viktorija Visockaitė, kuri irgi jau baigė viską dalyvauti ir išėjo gyventi savo gyvenimą asmeninį. Tai man labai patiko, nes, na nežinau, daug kur keliaudavom, patys savo viską išmokdavom. Tomas dar vaikiškai naivus ir įmantrių žodžių neprisirankiojas, bet kad nauja pamušyje suvokęs, ką reiškia būti kitokiam, ypatingam, jokia paslaptis. Pradedi ten koncertuoti viską, tai kai žiūri, kai visi to ploja, tai net, ką žinau, taip net gera daros. Panašiai matyt mąstys ir mažiausiai nauja pamušiečiai. Emocijas spinduliuojantis žaižaruojančiomis akutėmis, netvarkingai reikiuojamais sakiniais. Bet pabandykime suskaičiuoti, kiek kartų mažoji meida ištars jai šiandien visą priepiantį žodelytį. Patinka. Čia labai patinka, todėl, kad čia yra tarme. Nu, tiesiog man čia labai patinka, čia labai gražų šokį, labai gražios dainos yra, vyksta. Tiesiog labai čia patinka. Grįžkime prie dramos ir įsitaisykime Rozalimo kultūros namų salėje. Pernai čia skambėjo įliuotas kūrinys skirtas tarmių metams, šiemet etnografinių regionų, lyg tiesinys, lyg antspaudas, tapatybę patvirtinantis. Bibliotekos vedėja man pasiūlė paskaityti panevėžietišką šnektą Stasio Eidrigevičiaus kūrinį Giedanti gaidžio galva. Aš jį skaičiau ilgokai, žinokit, gal kokį mėnesį, taip vis paskaitau, nes esu pati panevėžietė nuo Panevėžio. Ir man ta tarmė taip patiko, aš jį vis paskaitau vakare, paskaitau, o ką jeigu mums nepastačius jo visom tarmėm. Pats didžiausias mano uždavinys buvo surinkti tuos tikrai tarmiškai savom tarmėm kalbančius rozalimiečius. Aš labai džiaugiuosi savo kolektyvu. Nežinau, taip iš pradžių aš prašiau, kad tik tai nors kovo 11 parodykim tą tokį, bet parodėm ir Plaučiškiuose, ir senelių namuose, ir Balsiuose, ir dar kviečiamus į Prienus ir į Joniškį, nes pamatė turbūt filmuotą medžiagą. Ir labai džiaugiamės, kad tiem etnografinių regionų metam mes pastatėm tokį dalyką. Rozalimiečių dramos kolektyvui 15.
Alvydas Žuvininkas, tardamas, jog tenka garbė atstovauti net dviems kolektyvams ir šiam, ir Pakruojo, darsyk patikina. Taip, garbė, nes niekaip kitaip to pasitikėjimo išreikšto kvietimu, kai režisierė vidury gatvė sustabdė barzdotą personažą, nepavadinsi. Komikas suvaidino ne tik tą kart siūlytą vaidmenį. Dzūkas tiko ir kitiems. Pritapo aktorių draugijoje. Kaip ir Pakruojyje, tikisi. Net ir daina yra, kad Vieškelio Vingio Supas Birželė ir dzūkai tenai, kaip jie nudaininga tauta ir, nu... Ir šiaip žmonės, kurie yra nuoširdūs, linksmi ir jie nu, emocijom tokiom gal neigiamom sunkiau pasiduoda, negu kad kito gal regiono žmonės. Tai jūs tiek yra. Ir su šita intencija, kaip sakant, atėjau, aš čia, kaip sakau, dzūkas tremtinys Aukštaitijoje, jau 20 metų, tai ta mano dzūkiška gal ta jau tikra, jau šnekta, jau, na, jau yra primiršta jau. Kitą kartą reikia, kaip žinot, kaip irgi angliškai, kai kalbi, tai irgi galvoji, kad prisiminti taip, kad, kad ten nenusišnekėtum. Tai dabar tenka man tą irgi, kad tėviškės ta kalba kalbėti, tai reikia jau pagalvoti, ką sakai, nes kitą kartą irgi netaip skamba. Nors aukštaitiškai dar nekalbu, po 25 metų tremtyje tai dar. Jeigu kaip nevaro su lazda iš kolektyvo pakviečia, tai reiškia, nu, kažką arba myli, arba kenčia. Atgaiva sielai rozalimiečių dramos kolektyvas, įsitikinusi miestelio gydytoja, bendruomenės pirmininkė. Čia kitas gyvenimas, gerų emocijų versmė, juolab, kad didesnės dermės kaip vaidyba ir folkloras, bent jai sako, nėra. Lygiai kaip šiame miestelyje dera tautiška ir katalikiška tradicija, lydima harmoningo pasauliečių ir bažnyčios sutarimo. O labai džiaugiamės tuo, kad turime savo saviveiklinius kolektyvus. Turime bendruomeniai medžio dirbėjus, kurie iš tikrųjų žinomi yra Lietuvoje, ne tik tai mūsų krašte. Turime muzikantus, turime mokykloje stiprų muzikos kolektyvą. Mes turime gražią tradiciją lankyti senus žmones, didžiąją gražią savaitę prieš kalėdas, nepalikti jų vienišų. Taip pat mes turim tradiciją žolinės, kur garbinam, darom puokštes, kilimus iš gėlių. Turime dešimtinio atlaidus, turime Marijos vardo atlaidus, turime krašto muziejų, turime bendruomenės namus. Žodžiu, mes esam tikrai bagoti, tik tai gal ne visada pasakom visiems, kad tiek daug turime. Išties, klausia Pakruojo kultūros centro direktorė, ko verta tradicija be žmogaus? Įrašo apdulkėjusiame dokumente ar nublukusios fotografijos? Ne, tautinės gyvasties syvai čia srūva veržliai. 26 metus iš eilės vyksta folklorinių ansamblių šventė Žiemgala. Mes turėjome labai tokią gražią liaudės muzikantų šventę, pupų dėdės armoniką, įvyko 15 metų ir suvažiuodavo iš Respublikos patys geriausi armonininkai. Ir šiandien dienai mes jau 7 metai organizuojame vienintelį Respublikoj, vienintelį Europoj, anot mūsų gerbiamo Regimanto Šilinsko, tai galbūt ir visam pasauliu, nieks neorganizuoja skrabalininkų šventės. Neatsitiktinai dairomės po jubiliejinę Pranciškaus Miežio medžio skulptūros parodą. Turtinga Pakruojo krašto tradicija, kasmetinė tautodailininkų paroda, kurioje savo darbus eksponuoja ne tik tikrieji tautodailininkų sąjungos nariai, bet visi negalintis nekurti. Nedaryti šito renginio ir neruošti šitos parodos tiesiog būtų net neįmanoma, nes atsiliepimai yra kuo geriausi ir tai apsprendžia, jeigu mes parodose šitoj mūsų metiniai parodoje matom lankytojus ateinančius po 3-4 kartus su fotoaparatais, su pieštukais ir piešinukais, tai manau, tai parodo, kiek yra populiari ta mūsų paroda. Šiaip darom pavienės tokias parodas šiandien salį ir kaip tik matome medžio drožėjo Pranciškaus Miežio autorinė paroda skirta jo garbingam jubiliejui. Ko gero stipriausi gal yra mūsų medžio drožėjai, tai mes ne. Nors Šiaulių kraštas, ten įžymus yra puodžiai, smolių, bet vat mūsų kraštas, ko gero, medinukai dominuojantis. Bet turim ir pinėjų, ir ryšėjų, ir audėjų juostų. Manau, kad visko po truputuką.
Tai vat žmonės dirba, kuria gražiai ta mūsų draugija bendrauja, įsilieja visus renginius į gretimas respublikas, į gretimas šalis važiuoja, dalyvauja įvairiuose pleneruose, renginiuose. Tai sakyčiau, iš tikrųjų labai gražiai mūsų tie meistrai papildo mūsų krašto kultūrinį gyvenimą. O dabar apie ką ne kartą jau buvome trumpai užsiminę. Skrabalai, Pakruojo garbė ir pasididžiavimas. Lietuvoje, Europoje, pasaulyje. Juk ne viename žemyne dar niekas nepaskelbė rengęs skrabalininkų šventę. Gyvenu Rozalime, dirbu mokykloje, technologijų mokytojas. Turiu daug įvairių pomėgių. Vienas iš jų yra medis, kitas muzika. Ir čia šitam instrumente, kurį aš pasigaminau jau ne pirmas čia ir ne paskutinis, tiesiog susiję tą sintezę šito dviejų pomėgių, galbūt taip galima sakyti. Su skrabalais tokia pažintis prasidėjo galbūt studentų laikais. Teko grot Vilniaus pedagoginio institute šviesos ansamblyje 4 metus, teko po pasaulį pavažinyti, bet vis ta tokia neįsipildžiusi svajonė, kad turėti pačiam ir toliau grot. Kai pradėjau ieškot, problema, nelabai kas gamina. Pabandžiau pats padaryti, vienus padariau, antrus, trečius, taip toliau ir tenka dabar ir garsinti kažkiek tai ir Pakruojo kraštą, ir Lietuvą. Tenka, darom tokios kaip ir skrabalų šventės Pakruojo, jau 6 metai, vasario mėnesį bus 7, jau toks kaip ir festivalis skrabalininkų, kur susirenka nuo mėgėjo iki profesionalo, nuo mažiausio iki Regimanto Šilinskai. Noriu, kad tas instrumentas neužgestų, todėl laiko turint, po truputėlį juos gaminu, dėžutės kaptuoju ir per pamoką su vaikais kažkiek tai dirbam, padeda jiem man darbuotis. O vakarais jau tyliai užsidarius, jau tada derini, dėlioji garsus, nes instrumentas gana kaprizingas, sunku jį yra išgirsti. Pradžiui galvojau, kad paprasčiau, lengviau bus, taip atrodo. Padarei dėžutės pagal išmatavimus, bet kai reikia jas suderinti, tai žinot, visai būna. Kur buvęs, kur nebuvęs, koncertuodamas, mokydamas, susitikdamas su draugais ar pirmą kartą matomais, Egidijus Simpolis stengiasi šitą liaudies instrumentą rodyti, populiarinti, pasakoja jo istoriją. Kažkada tai buvo tos dėžutės, tai piemenis pririšdavo po kaklu karvėm, oškom, jos ganydavos ir barškėdavo. Ir kai suguldavo trajot, piemenis irgi nusnūzdavo truputėlį ir paskui vėl pradėdavo barškėtas garsas. Ir piemenis suklūsdavo, kas čia, kur čia mano gyvuliai reikia stebėti. Ir tas va, garsas skrabalų yra mūsų genuose. Tai yra, reikia tą instrumentą, kiek galima atgaivinti ir todėl jį ir darau ir propaguoju ir tai jaučiu, kad turi išliekamą vertę. Egidijus kuklinasi. Skrabalininkų šventės tradicija, kultūros centro nuopelnas, jo indėlis esą menkas. Būti pačiam, sukviesti kolegas ir parodyti, atskleisti to reto instrumento žavesį. Skrabalą pagaminti kaip vaiką išauklėti, atrodo. Gana kaprizingas instrumentas, kol sudėlioji visus tas natas į vietą, tai tikrai turi daug turėti kantrybės, turi ne vien tik padaryti dėžutės ir rėmą, dar ne viskas, ten reikia vairių, išlenda obertonė, atrodo viena dėžutė, bet skamba dar kažkoks pašalinis, jis girdisi garsas, kaip tos obertonus sutvarkyti, kad jų nebesigirdi, kad vien tik ta nata. Derini pagal akordus, ne pagal vieną natą, yra kažkaip lengviau tada šiek tiek susiorientuoti. Šiaip 10 metų jau darau tą ir kuo toliau dirbi, tuo supranti, kad ne viską žinai. Pradžioje buvo lengviau. Padarai dėžutės, jas maždaug pasižiūri, kur jos kokio turėtų būti aukščio, tada išverdi sėmenų aliejum, įsistovi, vėl kažkiek keičiasi garsas ir jis pastovė jas taip šiltoj, normalios temperatūros patalpoj,
metus, porą metų, jis jau nusistovi kažkaip. Tada jau žinai, kad jis jau per daug neturės kaprizų, neišsivaikščius jau tos derėjimus. O šį padarius iš žalio medžio, tai labai greitai gali pasikeisti garsas. Per džiūtį, žiūrėti, jis išaukštėja, kažkas nužemėja ir tenka vėl iš naujo perderinti. O derinant reikia nudrošt, nušlifuot, yra jau toks dalykas, kad jį mažini tas dėžutės. Taip kad reikia laiko jam ir medis turi būti natūraliu būdu išdžiavintas ir išlaikytas. Ten kokius 8 metus man vis sakydavo vadovas pakruojo kultūros namų, sako, daryk skrabalus, tu gi kažkada groji. Galvoju, ko čia pristojo, nu, taigi pasidaryk, va, koncertuosim taip ir taip, galvoju. Ko jis mane laiko, negi aš galėčiau pasidaryti. Nu, pradėjo taip realiai gal kalbėti, va, aš medžių turiu, sako. Nu, aš atvežė netgi formą parodyti, va, pasiskolinės krabalus. Nu, reik pabandyti. Ir 12 metų buvau negrojęs, pabandžiau kažką tai per pusvalandį atgaminau viską, ką mokėjau mintinai Vilniuje, kai mokiausi. Tokia kažkaip tai vis tiek giluminis liko, giluminė atminty, tas gebėjimas skrabalais grot, nes tai dažniausiai kūrinius išmokdavai mintinai, tada grodavai. Tai va, po truputėlį tai pradėjau grot, pradėjau gaminti ir pasigaminau vienus, antrus, trečius, jau dabar 7 berods komplektus esu padaręs. Paaiškinimas, kodėl tokiais nepaprastai žmonėmis garsus Pakruojo kraštas, anot mero, yra? Pakruojietiškas, sakykime, jau aišku, tas auklėjimas visada prasideda nuo mūsų žemgališkos tarmės. Tai vien tik tai savo kalbėjimu, savo tarme, tai visada įneždavau neaiškumų tiek moksluose, tiek draugaudamas ar bendraudamas su draugais, kadangi suprasti tikro žemgališko dialekto turbūt dar sunkiau negu ką žemaitišką ar dzūkišką. Tai nuo pat jaunų mažų dienų aš išmokintas to pakruojietiškumo ir pasididžiavimo, kad mes turim kažką. Turim Pakruojo dvarą, turim savo kalbą ir vadinasi turim vystyti ir išsaugoti tą savitumą. O sekasi ne taip jau blogai. Belieka tik pakruojietiški linkėjimai ir svarbus pažadas. Būkit sveiki, tegu jums sekas, būkit laimingi, dirbkit savo darbą, gyvenim džiaukitės. Labai blogai, jeigu neišsaugot savo tarmės, savo kultūros ir pasiduodat kažkokiam labai lengva kitom srovėm. Lietuvoj visiems atsiras vietos tame tarpe ir žemgaliam, ir aukštaičiam, ir žemaičiam, bet trupučiuko savės teptos lietuvybės palikėm ir savitą. Tai mes to žemgališkumą pasaugsim.